Sveiki gyvi, malonus Laisvės televizijos žiūrovai, smagu, kad esate įsijungę Laisvės televizijos YouTube kanalą. Mes dėkojame jums už paramą, už prenumeratą, štai kad jūsų dėka mes galime kurti laidas apie tai, kas svarbiausia Lietuvoje. Šiuo metu toks moralinis kazusas yra gana ryškus, aštrus. Prezidentas Nausėda ragina trauktis susisiekimo ministrą Jaroslavą Narkevičių, sakydamas, kad per patarėją, sakydamas, kad ministrams galioja moralės reikalavimai. Tuo tarpu premjeras Saulius Skvernelis sako, kad teisinių priežasčių atstatydinti ministro jis nemato kol kas, galbūt tirs situaciją. Iš kitų koalicijos partnerių girdime tokius žodžius kaip Jerunda, taip sakė Lenkų rinkimų akcijos pirmininkas ponas Tomaševskis, kalbėdamas apie ministro Narkevičiaus jam beriamus priekaištus dėl etikos pažeidimų. Na ir politologas Tomas Janeliūnas tokiu viešu laišku kreipėsi į valdančiosius valstiečius, tiesiog vadindamas juos parazitais ir ragindamas nebealinti toliau Lietuvos. Mūsų studijoje Vilniaus universiteto tarptautinių santykių politikos mokslų instituto profesorius Tomas Janeliūnas. Sveiki gyvi. Sveiki. Ir taip pat Valstiečių Žaliųjų sąjungos frakcijos Seime seniūno pavaduotojas Jonas Jarutis, sveiki gyvi. Pone Janeliūnai, gal pasikarščiavo šiek tiek, šiandien štai premjeras grįžo į darbą, ėmėsi vėl vadovauti vyriausybės veiklai, vyriausybė pasirašė, buvo pasirašytas vyriausybės susitarimas su keliom švietimiečių profesiniam sąjungom, vyriausybė pakoregavo biudžetą, siunčia jį atgal Seimui. Na ir sakė, neskubės situacijos dėl ministro Narkevičiaus niekaip spręsti, žodžiu, imasi vėl darbų lyderis valstiečių vyriausybės. Gal nebereikia jų taip jau skambiais žodžiais negražiais vadinti dabar? Na, aš iš tikrųjų pasikarščiavau, be abejo, bet naip tol to neišsižadu ir realiai kiekvieną žodį galėčiau pakartoti. Parazitai? Iš esmės taip. Aš pasistengiau paaiškinti, ką turiu galvoje, nes na, visi turbūt supranta, kad tai yra tokie padarai, kurie negali išgyventi savarankiškai, dažniausiai prisikliuoja prie kažkokio tai kito kūno ir siurbia iš jo maistinės medžiagas arba kitokius syvus. Ir tik tais vardant to jie egzistuoja, nes patys savaime jie neturi kažkokios kitos prasmingos funkcijos. Tai iš tikrųjų politinė situacija, kuri yra dabar, labai primena tokią tipinę padėtį, kada mes turime politinius veikėjus, kurie pradeda egzistuoti patį savaime vardan savo egzistavimo, ne vardan to, kad jie sukurtų kažkokią tai pridėtinę vertę arba išspręstų kažkokią tai problemą valstybėje, su kuo beje jie atėjo į rinkimus 2016 metais. Bet didžioji dalis jų energijos yra skirta tik tam, kad išlikti tose postuose, kuriuose yra dabar, kad patenkintų galbūt savo koalicijos partnerių poreikius. Ir čia turbūt viskas prasidėjo nuo to, kad valstiečiams ir žaliesiams reikėjo išlaikyti koaliciją. Tam jie pasikvietė socialdarbiečius, kurie patys savaime iš tikrųjų kaip partija yra visiškai neprasminga. Tai yra tikrai va, tas politinio parazitavimo atvejis, kada socialdarbiečiai pasirėjavo. Tai gal socialdarbiečiai visų pirma parazitai, o ne valstiečiai? Tai iš tikrųjų pats tipinis tokio politinio parazitavimo atvejis. Savarankiškai jie negali net išlikti kaip partija. Jų pagrindinė energija yra skirta tam, kad galėtų gauti papildomą finansavimą iš valstybės biudžeto, atitinkamai reikia keisti politinių partijų finansavimo įstatymą. Jie ragina, kad būtų mažinamas rinkimų barjeras, nes jie supranta, kad jie niekaip nepateks į kitą Seimą. Ir tokiu būdu jie na, šantažuoja, sakykime taip, valstiečius ir žaliuosius. Ir patys valstiečiai žalieji pamiršta savo programas ir pradeda egzistuoti vardan kažkokių tai politinių partnerių, politinės, na, sakykime, valdžios pačios savaime. Įsileidote į koaliciją vat, politinius parazitus, kaip sako profesorius, ir tapote jų šantažuojami. Kaip jums toks vaizdas politologinis, ponė Jarutė? Dar kartą labą vakarą. Iš tikrųjų, pirmą kartą mes su ponu Tomu susitinkam tiesiogiai, bet žinau, kaip politologą, kaip seku jo straipsnius, tai iš tikrųjų yra pirmas kartas taip aštrai
pasisakyta, manau, kad galbūt iš tikrųjų emocija kartais paima viršų, bet mes jau linkę mūsų valdančioje, nu, bent jau Valstiečių Žaliųjų Sąjungos frakcija linkusi klausimus spręsti dialogų būdu, be įžeidinėjimų, be kažkokių skambių frazių. Deja, tokia situacija. Mes pačioj pradžioj 16 metais kvietėm sudaryti plačią valdančiojo koaliciją, į kurią kvietėm ir Tėvynės sąjungos. Mes manėm, kad dvi pagrindinės partijos, kurios laimėjo tada rinkimus, turėjo sudaryti, bet įvyko taip, kaip įvyko. Mes sudarėm koaliciją su socialdemokratais, po to jie skilo. Skilo dėl to, kad didžioji likusi partija, pagrindinė partija, turi pasitraukti iš koalicijos. Dalis, va, kaip jūs sakot, šitų socialdarbiečių sukūrė naują partiją, atskilo, liko valdančiojo daugumai, aišku, pat po prisijungiam Tvarką ir Teisingumą, po to skilo Tvarką ir Teisingumas, susidarė nauja frakcija Lietuvos geroviai ir prisijungė Lenkų rinkimų akcija. Tiesiog, nu, mes esam atsakingi, kadangi Lietuvos žmonės suteikė mums pasitikėjimą, sudaryti vyriausybę ir mes tą siekiam išlaikyti. Ar jūs suprantat, dėl ko tas pasitikėjimas mažėja dabar? Aš turiu galvoje ne kažkokius konkrečius sprendimus, netgi ne tai, kad, pavyzdžiui, viešojo sektoriaus darbuotojai yra nepatenkinti dėl biudžeto projekto. Tai iš tikrųjų prisideda, bet ar jūs atrandate tą momentą, kada iš tikrųjų pradėjote priminėti sprendimus ne tam, kad įvykdytumėt savo programą, bet tam, kad palaikytumėt šitą va, tokį labai trapų balansą su savo naujaisiais partneriais? Ja, nu mes programą įvykdyti galim tik tada, kai turim valdančiojo daugumą. Mes tos valdančios daugumos esame ašis, apie kurią formuojas. Tai tiesiog norėdami įvykdyti savo programą, mes turim turėti tą formalią daugumą, kad priimti biudžetą. Kitų metų formuojamas biudžetas, nu, jūs senai stebit, sekat politinį lauką, nieko naujo, čia kiekvienais metais vyksta mūšiai, visi nori daug, galim mažai, norim daryti daug išlaidų, bet mažinti pajamas, kaip ne kaip ta, kaip sako, parazitų vyriausybė programuoja kitų metų 1,5 milijardo didesnį biudžetą ir stengiasi subalansuoti pajamas ir išlaidas. Labai įdomu, kad fiskalinės drausmės įstatymą. Kad iš biudžeto nubyra ir premjero kaimynams ir jam pačiam tam keliu išasfaltuoti. Įdomus toksai sprendimas buvo įgytas vyriausybėje iš pradžių, paskirta papildomas finansavimas Vilniaus rajonui. Paskui Vilniaus rajono savivaldybės taryba vieną konkretų tą kelią į premjero namus išasfaltavo. Premjeras sako, kad čia jis nežinojo to, kad sprendimas buvo priimtas jo naudai. Premjero patarėjas Skirmantas Malinauskas netgi sako, kad premjeras yra nukentėjęs dėl tokio štai sprendimo. Kaip jūs vertinate šitą vėlgi moralinę situaciją, ponia Rūtė? Jeigu žiūrėsim vien per premjero prizmę, tai vienaip galim vertinti. Bet jeigu žiūrėsim ten gyvenčių kelių šimtų žmonių, kurie daugybę metų laukė šito kelio ir galų gale atėjo šitas sprendimas, tai manau ir skirtingai galėtum vertinti. Ne vien premjerui, tai tas kelias yra bent 100 šeimų, kiek aš žinau. Bet Vilniaus rajone, mano žiniomis, 18% tik tai asfaltuota yra kelių, tai galime įsivaizduoti, kiek tokių šeimų ir gyventojų tebe laukia ir po šio rudens jų kelių asfaltavimo. Taip, čia jau savivaldybės sprendimas, aš negaliu komentuoti, aš nežinau, kad nei premjero ten veiklos ir įtakos tam sprendimui, bet iš principo, tai jeigu žiūrėsim, kaip ir sakau, jeigu gyvena premjeras, meras ar Seimo narys, čia tie žmonės turi negauti tos paslaugos, tai manau, yra neteisinga. Nes yra toks daiktas kaip politikų etikos kodeksas, kuriame yra įvairūs principai elgesio. Taip, taip. Ir padorumas, skaidrumas, sąžiningumas, nesavanaudiškumas. Ten beje reikalaujama, kad net būtų vengiama tikrų ar tariamų viešų ir privačių interesų konfliktų. Kaip jums, ponia Janiuliūnai, atrodo šita situacija, kai vyriausybė priima sprendimą, o paskui vyriausybės vadovas sako, jis nežino, kad tas sprendimas jo naudai priimtas? Labai keistas paaiškinimas ir na, sunku būtų patikėti, kad tikrai premjeras nežino, kas asfaltuoja jo kelią ir kaip tas sprendimas buvo priimtas. Sutapimų per daug
yra tokių, kad patikėti, kad galėtume patikėti, jog, na, tikrai tai vyko visiškai be jo žinios. Galbūt tas kelias tikrai vertas remonto, gal tikrai yra problemų dėl jo saugumo, sunku būtų turbūt dėl to ginčytis, bet tai yra prioritetų klausimas. Pasikeičia ministras, kuris būtent turi savo politinę paramą Vilniaus rajone, ir staiga Vilniaus rajonoje atsiranda papildomų lėšų, kurios staiga visos yra skiriamos vienam keliukui, kuris turi tikrai didelę reikšmę premjerui. Tai, na, tie sutapimai iš tikrųjų tokie, kad aiškinimas, jog mes nieko nežinojame, čia tarsi pakišo keulę premjerui, nu, toks juokingas, sakyčiau. Dar jo lab juokingas todėl, kad Vilniaus rajono savivaldybė aiškina, kad spaudė ją būtent tą keliuką asfaltuoti ne kas kitas, o vadovybės apsaugos departamentas. Žodžiu, tie vyrai, kurie vežioja premjerą, jie irgi prisidėjo prie šito darbo ir kad premjeras nežinotų vadovybės apsaugos departamento pozicijos dėl to kelio asfaltavimo. Tai irgi būtų dar didelis netikėtumas mums visiems. Vargu, ar kas nors gali tuo patikėti, ką besakytų Skirmantas Malinauskas apie nukentėjusį premjerą. Aš čia norėčiau paklausti jūsų, ponė Jarutį, Tomo Janeliūno tame manifeste, ten iš pradžių yra ir pagiriamasis žodis valstiečiams, kaip jie pradėjo savo darbus, savo užsibrėžtus tikslus jų siekti pradžioje, ar ne, bet kokius porą metų turbūt iš pradžių. O štai dabar mes galim stebėti situaciją, kai Roką Masiulį, susisiekimo ministrą, pakeitė Jaroslavas Narkevičius. Rokas Masiulis, na, buvo toksai, kaip ir pagarsėjęs tam tikrų principingumų. Jam buvo patikėta pakeisti Lietuvos geležinkelių valdymą, valdyseną visą. Regis, kad ten tikrai pradėjo reikalai keistis. Rokas Masiulis buvo tas, kuris gesino mokytojų maištą streiką prieš metus. Kaip jūs dabar vertinote štai tokį pasikeitimą ministrų? Nu, tiesiog tokia situacija buvo, formuojama nauja vyriausybė, nauja valdančioji dauguma po prezidentų rinkimų. Nu, Rokas Masiulis nebepateko į tą formatą, koks buvo formuojamas. Jeigu kalbėt apie Lietuvos geležinkelius, taip, Rokas Masiulis pradėjo tą valstybę reformuoti, bet turiu pastebėti, kad kaip ir be buvo reformuot, bet po šiai dienai yra bėgiai perkami iš Rusijos. Tai kas yra, mano supratimu, yra pakankamai didelė grėsmė nacionaliniam saugumui. Tai tų problemų, kaip sako, sprendė, bet neįsprendė. Taip pat turiu pastebėti, kad ir ta pati kelių direkcija praeitais metais nepanaudojo apie 80 milijonų eurų. Tokių, kaip ir prieš tai minėjom, žvyrkelio asfaltavimo programos neįvykdė. Tai yra tam tikrų priekaištų turėjomės ir Rokui Masiuliui. Todėl jis ir, manau, kad tas pozicijas ir pasikeitė. Bet jis neturėjo jokių priekaištų dėl etikos, dėl politiko etikos. Ministras Jaroslavas Neverovičius viešai žurnalistams, tai yra mums visiems piliečiams, sako, ką norim, tai ir darom. Narkevičius. Narkevičius? Taip. Narkevičius. Neverovičius. Neverovičius dabar yra prezidento patarėjas, atsiprašau, suklydavo, du Jaroslavai Lietuvos politikoje veikia aktyviai. Taigi Jaroslavas Narkevičius sako, kalbėdamas apie Seimo viešbutį, kuriame gyveno jo duktė ir jis turi būtą Vilniuje, kurį nuomoja, sako, ką norim, tą ir darom. Bet Seimo viešbutis suteikiamas Seimo nariams už mūsų mokesčių mokėtojų pinigus suneštus. Ponė Jarutė, jūs viešbutį tame gyvenate? Taip. Kaip jūs vertinate tai, kad štai jis dabar jau imamas vadinti Lenkų vaikų namais? Nu, vadinti daug kaip galim. Tiesiog, nes bent jau dviejų šitų politikų iš Lenkų rinkimų akcijos vaikai jame gyvena. Pagal statutą neturinčiam turto Vilniui ir tam tikro atstumu yra Seimo nariui, jo šeimos nariams suteikiamas galimybė gyventi Seimo, nu, bendrabutį mes vadinam viešbutį. Seimo nariui su šeima parašyta statute. Taip. Jeigu kolega turi, nu, sakykime, būstą Vilniuje ir yra ir ten išlyga. Jeigu turi būstą, turi tai deklaruoti. Jeigu yra laisvų Seimo viešbutyje būtų, kiek žinau, 72 iš 72 buvo užimti, tai Seimo narys gali naudotis to viešbučiu, tik tai apmokant visas komunalinis paslaugas. Bet, nu, čia vėlgi, va čia šito vietoje sutikčiau, kad yra tam tikra etinė problema, jeigu turi ir užleidė savo vaikam, tai taip neturėtų būti.
Nes Seimo statute neparašyta, kad Seimo nario vaikai gali gyventi tame. Ne, gali bute. Vaikai gyventi kartu su... Seimo narys su šeima parašyta. Nu, tai o mes, mes žinom, kad bet ten gyvena suaugę vaikai su savo antrom pusėm. Tai čia yra netinkama. Ponė Neliūnai, ką jūs dabar, jūs pasiūlėte taip valstiečiams trauktis iš valdžios, ar ne? Ar tai buvo rimtas koks pasiūlymas, ar tiesiog tokia retorinis kvietimas užbaigti tekstą? Aš manau, kad iš tikrųjų pirmalaikių Seimo rinkimų idėja jau nebėra kažkokia fantastinė galimybė. Ji tampa vis labiau reikalinga apsvarstyti ir labai aiškiai suvokti, kokias tai pasekmės galėtų būti ir kaip iki to reikėtų prieiti. Nes dabartinė situacija yra labai komiška iš vienos pusės, iš kitos pusės tragiška. Nes, na, reikia pripažinti, jūs kaip pagrindinę valdančiąją partiją, dabar tie patys Lenkų rinkimų akcijos atstovai laiko už jautriausios vietos, aš turiu galvoju, už biudžeto, ne tai, ką jūs gal pagalvojot, bet laiko už jautriausios vietos ir neleidžia iš tikrųjų spręsti esminių dalykų, nes be jų jiems, be jų niekaip neišeina to biudžeto priimti. Ir vadinasi, ponas Narkevičius, ponas Tomaševskis gali sau leisti sakyti, kad čia viskas jie runda, mes tikrai nepasitrauksim ir nesistatydinsim. Nes jie supranta situaciją, kad jūs esate kampe. Bet kartu jūs tai skandina. Buvo po šito, sakykime, na, biudžeto priėmimo, net jeigu pavyks įpriimti su Lenkų balsais, pamatysite, kaip tai kirs dar kartą per jūsų populiarumą. Ką mes matėme prieš metus, kai buvo prasidėjo iš tikrųjų tas didysis valstiečių žaliųjų populiarumo kritimas. Tai šiemet jis bus dar didesnis. Ir tikrai, vardant to, kad išlaikytumėt koaliciją, jūs prarasite dar populiarumą, dar metus ir jūs į naujus rinkimus ateisite dar labiau susilpnėję, negu galiausiai netgi dabar, dar turėdami kažkokius likučius to pasitikėjimo žmonių, kurie už jūs balsavo. Štai čia, aš manau, yra pati didžiausia tragedija, jog mes dar metus laiko matysime tokią beviltišką situaciją, kada iš tikrųjų mažesnės koalicinės partnerės, kurios pačios savaime neturi nei idėjų, nei iniciatyvų, nei jos sprendžia tose ministerijose kažkokius reikalus, jos naudojasi politinę situaciją, siurbia iš valstiečių žaliųjų kūno tas politinės galias, kurias suteikia koalicija. Kartais tai yra tokie bendri tikslai, pavyzdžiui, dėl Lietuvos pašto ministras Narkevičius atleido valdybą dėl to, kad paštas norėjo parduoti 3 centrinių paštų pastatus pagrindiniuose miestuose. Ir tai buvo ir valstiečių, kaip suprantu, bent jau lyderio tikrai pozicija Ramūno Karbauskio. Čia sutapo tokie politiniai vektoriai. Taip, aš gal šiek tiek pakomentuočiau kolegos Tomo. Jūs pats puikiai suprantat, kad naujos valdančios daugumos formuoti ateitinų vargiai pavyksta. Nei konservatoriai nenorės prieš rinkimus dalyvauti tame procese. Apie Lenkų rinkimų akciją, jeigu kalbėti, aš vertinu jos kaip, drįščiau vertinti patikimiausius partnerius, nesvarbu jie, kokia bet jūs pats ką tik sakėte, kad etiškai neteisingai pasielgė Seimo narys Narkevičius. Nu tai Seimo narys Narkevičius. Jis dabar ir ministras dar. Vienas iš frakcijos, nu visi mes esam, kas esam benuodėmės, mes kaip akmenį kažkas yra pasakęs. Bet jis dabar ministras ir jis yra... Tiesiog tas, kuris nepriklausomai nuo pavyzdys politiko. Nuo to, ar bus ministro Narkevičius ar nebus, aš manau, kad Lenkų rinkimų akcija ir nebūdama formalioj daugumoje, daugiausia palaikydavo priimamus biudžetus ir daugelį įstatymų, kurie buvo susiję su mūsų programiniam nuostatom. Tai šitoje vietoje nematyčiau labai didelės grėsmės, bet kad sutinku, kad tuos metus reikės kažkiek tai laviruoti, nu, partneriai turi tam tikrų savo intencijų, savo norų, fantazijų, svajonių, su jomis kažkiek reikia derintis. Tai. Ką jūs pasiūlytumėt premjerui dabar dėl ministro Narkevičiaus? Ne, premjeras atsakingai žiūri situaciją ir tikslas, dabar artimiausias tikslas priimti šiuo metu pagrindinį statymą. O po to? Valstybės biudžeto, o po to, manau, bus atliekamas kažkoks tai tyrimas, analizė. Ir apskritai, kai šiaip mes norim būti teisiniai valstybei, kad viskas vyktų pagal teisės aktus, o kai reikia atleisti, kurį pareigūną, tai iš karto suprantu, kad yra ministrui ir politikam yra aukštesnė moralės principai reikalavim, bet turi būti ir pagrindas kažkoks. Tai. Yra daug pavyzdžių, kada
atleisti pareigūnai, darbo biržos direktorius, dar kurio po kelių metų politikai. Aš kalbam apie politikus, dabar, didžiulės kompensacijos, kuriems galioja, taip, jūs kalbate apie valstybės įstaigų ar įmonių vadovus, mes kalbam apie aukščiausio lygio politikus, ministrus, kuriems galioja etikos kodeksas, politikų etikos kodeksas toks yra, ir aš jau šiek tiek jį pacitavau, kad be kita ko turėtų vengti politikai ir ministrai ir premjeras taip pat situacijų, kai yra netgi tikri ar tariami viešų ir privačių interesų konfliktai. Taigi, jūs, ponia Jurtai, nežiūrėt rimtai į tokius raginimus, galvoti apie jums kaip valdančiai pagrindiniai jėgai, galvoti apie pirmalaikius Seimo rinkimus. Mes į viską, į visus vertinimus, nepaisant, kaip jie pasakyti, su kokiais epitetais mes žiūrim, rimtai žiūrim. Tikrai nėra taip, kad ten praleidžiam pro pirštus. Mes darom išvadas, analizės. Bet situacija kartais sąlygoja, kad reikia taip elgtis. Ir sakau, kartosiu, bet mūsų pagrindinis tikslas yra priimti 20 metų biudžetą. Dabar... O po to? O po to sėsim koaliciją ir tarsimės, kokius sprendimus priimti. Dėl galbūt ir personalijų ir... Bet, čia premjero sprendimas dėl ministro, aš tikrai negaliu... Taip, bet pirmalaikių rinkimų galimybė yra tik tada, kai jeigu patys valdantieji imtų dalis jų už tai balsuoti. Teorinė ta galimybė ir ją manipuliuoti dabar, tiesiog mūsų opozicija kartais tiesiog žaidžia to manipuliacijom, visi žinom, kad... Sunkiai tai pasiekiama. Nepaisant to, kad kažkada valstiečiai žadėjo rinkimus pavasarį. Ne? Žadėjom, taip, žadėjom. Tai šiaip daug ką žadėjom, daug ką įvykdėm iš mūsų rinkimo programos. Natūralu, kad žmogus planuoja, bet Dievas kartais juokiasi iš tų planų. Bet bent jau nieks mūsų koalicijos ir bent jau valstiečių žaliųjų sąjungos negali apkaltinti kažkokiais korupciniais skandalais, kad kažkas buvo neteisingai padaryta. Mes stengiam, žinoma, klystam. Aš manau, kad pabaigsim tą kadenciją. O kaip kolega Tomas sako, kokie reitingai bus tokie. Žmonės, manau, turi įvertins tą padėtį. Šiaip šitą valdančioj daugumą iš nieko netėmė. Nesumažino nei pensijų, nei nubraukė atlyginimų. Metai iš metų ir žmonių pajamos auga, ir pensijos didėja, ir vaiko pinigai. Atskirties įvairių yra ten tyrinėjimo, atskirtis, pagal kai kurios tyrimus didėja atskirtis. Tavo kišenį vietoj 400 eurų atsirado 600, manau, kad tai yra pažanga. Bet atskirtis yra, kai turtingesni vis greičiau turtėja, o skurdesni sutinku, lieka panašioje situacijoje. Šitoje sferoje yra dar sprendžiamų klausimų ir progresiniai mokesčiai. Šiek tiek mes pradėjom tą progresyvumą taikyti. Nėra taip paprasta, aš manau, kad ateityje. Ponia, jeigu teks dar sudaryti valdančią daugą, mes prie tų klausimų grįšim. Ponia Janeliūnai, ar gali būti taip, kad po kitų Seimo rinkimų valstiečiai galės grįžti prie tų klausimų, kurių dar neįsprendė, būdami valdžioje per 4 metus ir toliau jos vėliau išspręsti? Įmanoma situacija? Labai įvairių situacijų gali būti. Iš tikrųjų, rinkimus prognozuoti Lietuvoje yra labai sudėtinga, mano kolegos tą yra praktiškai parodę. Pas mus rinkimų sistema ir visuomenės toks nuomonės neužtikrintumas, sakykime, nestabilumas, jis labai lemia iš tikrųjų tokius sunkiai nuspėjamus rezultatus. Bet jūs suprognozavote, ką tik ponu Jaručiui, kad po biudžeto priėmimo dar bus reitingų kritimas. Aš nebejoju, kad tokių rezultatų, kokius turėjote 16 metais, tikrai negausite. Taip, mes ir sutinkam su to, kad tokie. Bet kaip bus konstruojamos naujos koalicijos, aišku, sunku pasakyti. Štai va dabar tie siūlymai dėl 3% kartelės mažinimo rinkimų, aš manau, yra daromi tikslingai tam, kad turėtume kiek įmanoma daugiau partnerių, iš mažųjų, sakykime, tų koalicijos partnerių. Pradant vėlgi tais pačiais socialdarbiečiais, kurie tikėsi bent 3% peržengti, galbūt iš besikūrenčių naujų partijų, kurių vos ne kiekvieną savaitę mes girdime naujų. Ir tokiu būdu galbūt įmanoma surinkti naują koaliciją, net ir sumažėjus valstiečių žaliųjų frakciją. Aš manau, toks yra bandymas strateguoti. Bet įsivaizduoti, kad koalicija, kurią sudaro kokie 6-7 partneriai, galėtų stabiliai ir ramiai dirbti, yra naivus įsitikinimas. Jau dabar dėl tų kelių partnerių kyla tiek daug galvos skausmo. Tai turėti, dar daugiau mažesnių
kurie kiekvienas jausis labai reikšmingas, kuris kiekvienas norės turėti savo ministeriją, kuris galbūt sakys, kad štai mūsų tie 5 ar 6 nariai yra auksiniai, nes be jų neturėsite daugumos. Tai čia yra tiesiog dar vienas kilpos nerimas į savo ant kakto. Šiaip tai tie sprendimai dar nėra prie... O jūs jau balsavote, už kurią kartelę, ponė Rūtė? Pateikimo pritarto pasvarstymų. Jūs už 3% balsavote? Aš nepamenu, turbūt balsavau, bet šiaip skeptiškai žiūriu į šios kartelės mažinimą ar abejo, ar Seime šitas sulauks palaikymą. Tai labai reikia tikėtis, kad nesulauks, nes iš tikrųjų tai... Yra dar alternatyvus pasiūlymas, 4 ir 6%. Tai aš bent jau linkęs būčiau prie šito variantą, jeigu reikėtų rinktis, atsiprašau. Ne, iki 3-4% sumažinti kartelę. Tai yra irgi tik žaidimai ir manipuliacijos. Iš tikrųjų, mes turėjome liberalų pasiūlymą. Stabilią rinkimų sistemą jau daugelį metų. Visiems buvo aiškios žaidimo taisyklės ir visi daugiau mažiau jas priimdavo. Dabar bandymas pagal savo situaciją prisiderinti. Liberalai irgi turi savo išskaičiavimą, ar ne? Dabar mes suskilo ir ne viena iš tų partijų nebeturi tokio aiškaus palaikymo, kad galėtų būti tikri dėl 5% ribos peržengimo. Tai be abejo, kiekviena partija žiūri dabar į savo tą specifinę situaciją ir vardan to bando keisti žaidimo taisyklės. Nereikia keisti žaidimo taisyklių. Ne žaidimo taisyklės tam ir sugalvotos, kad jos vienodai tiktų visiems, o ne ypač jau rinkiminiais metais. Taip, nes tai destabilizuoja visą politinę sistemą ir paskui tenka srėpti tą košę, kurią, sakykime, tikrai sugadina kažkokiais greitais sistemos. Nes tai irgi atrodo kaip to paties politikų etikos kodekso pažeidimas, kad tai yra savo rinkiminių sąlygų gerinimas. Nu, politinį laukę kiekviena partija ieško savo nišos, tai jūs teisingai pasakėte. Tai tiesiog tai yra siūlymai, nieks negali uždrausti politikam, Seimo nariam, vyriausybei siūlyti atnešti savo įstatymų siūlymus, Seimas jos svarsta, priima arba atmeta. Tai aš negaliu garantuoti, kad tai bus patvirtinta. Ar teisingai aš supratau jūsų asmeninę poziciją, kad biudžetas bus priimtas, galbūt kažkokie asmeniniai personaliniai sprendimai bus daromi dėl vyriausybės sudėties, bet toliau sukandę dantis iki rinkimų, sakėt, laviruosite, bandydami įgyvendinti koalicijos partnerių interesus, ar ne? Pirmiausia, mes norim įgyvendinti savo rinkimų programą, o koalicijos partneriai tam padeda. Ponė Janeliūnai, kaip galim prognozuoti būsimus tos politinius metus, vat, priemus biudžetą, paskui Seimas išsiskirsto paprastai žiemos atostogų, na ir štai paskutinė, galima sakyti, prieš rinkiminį pavasario sesiją. Kaip galim prognozuoti politinį visą gyvenimą šiuo metu? Na, aš drįšiau suabijoti, kad politiniai partneriai jums padeda. Mano manimu, jie jau pradeda jums labai trukdyti. Ir man iš tikrųjų gaila premjero Skvernelio, kuris sunkioje situacijoje, šiaip jau iš tikrųjų kovodama su liga, dar turi atlaikyti tokį didžiulį spaudimą, būdamas pastatytas į kampą ir negalėdamas realiai kontroliuoti savo ministrų. Nesupranta, kad reikia važut būt dabar ištemti tas porą savaičių, kol bus priimtas biudžetas. Tai yra va ta situacija, kada partneriai pradeda diktuoti toną. Jeigu Lenkai galėtų ramiai pasižiūrėti situaciją, pakeistų galiausiai pono Narkevičių ir pasiūlytų kitą kandidatą ir atrištų Skvernelių rankas, nedarytų priešpriešos tarp vyriausybės ir prezidentūros, nes dabar jie yra akivaizdžiai. Ir tikrai, na, tokie konfliktai tarp vyriausybės ir prezidentūros niekada nesibaigia, na, sakykime, kažkam gerai arba visiems gerai. Tai aš manau, kad šitą įtampą tikrai kyla dėl koalicijos partnerių ambicijų, bet ir dėl to, kad valstiečiai žalieji leido, sukūrė tokią situaciją. Tai likusios metus aš manau, kad situacija tik tais prastės, nes jau dabar matome tas pastangas priderinti rinkimų įstatymus pagal save, bandyti siūlyti keisti rinkimų įstatymą, mažinti kartelę. Prieš tai buvo bandymas apskritai pakeisti rinkimų sistemą ir sumažinti daugiamandačių rinkimo apylinkių skaičių. Labai keisti argumentai skamba, kodėl to reikia.
Nes tiesiog nėra tų normalių argumentų, nereikia. Funkcionuoja gerai rinkimų sistema. Nu, nebuvo argumentų ir tas klausimas atkrito. Tai, ačiū Dievui, ačiū Dievui, kad iš tikrųjų kartais galima sustabdyti tuos tokius, sakyčiau, beprasmiškus žaidimus, bet jų bus tikrai daugiau. Nes kiekviena partija bandys pasirodyti, jog reikia štai dabar priminti apie save ir tą paskutinę galimybę išnaudoti. Pone Jaruti, štai profesorius Janeliūnas savo tame manifeste mini tokį jo nuomonę galbūt lūžio tašką balsavimo dėl Baščio, slapto balsavimo dėl Baščio apkaltos, kuris baigėsi tuo, kad Mindaugas Bastys liko Seime, paskui pats atsistatydino po mitingo prie Seimo, pasipiktinimo mitingo tokio. Jūs, kaip žvelgia dabar į 3 metų istoriją, matot kokį nors tokį tašką, nuo kurio pradėjo na, ne tik reitingai, bet ir šiaip valstiečių toks galbūt pasitikėjimas savo jėgomis maštė? Na, aš nesakyčiau, kad Baščio klausimas, aš įstikinęs, kad mūsų frakcija balsavo tikrai už Baščio atstatydinę, mes vertinam tą tyrimą, kurį atliko Nacionalinis saugumo ir gynybos komitetas, bet atsitiko taip, kaip įstiko, bet kokia atveju Bastys paliko Seimą, kaip jūs sakėt, mitingo išdavo ar kitoj, kažkokio tai lūžio, aš bent nedrįščiau pastebėti. Tiesiog esant valdžioj, aišku, aš pirmą kadenciją Seime, bet nu, vėlgi politikoje pakankamai senokai, tai stebint, esanti partija valdžioje visada po truputį visos partijos, kokios be buvo, tas populiarumas krinta. Reikia priimti sprendimus, kartais nepopuliarius, mes palietėm daug visuomenės sektorių nu, ir verslo dalykų, pradedant alkoholio pramonę, vaistais, Lietuvos geležinkeliais, kur buvo įsigalėję tam tikri. Jūs dėl to ir giria savo manifeste, profesorius. Tai tiesiog tie procesai negalėjo nepadaryti įtakos, nes nu, dalis žmonių neteko kažkokių tai pajamų ne visai legalių, natūralu jie priešinasi tam ir tai sukėlė visuomenį, nu, sugeba sukelti visuomenį tam tikrą savo, galbūt, nu, mes atlikom tyrimą žiniasklaidos ir verslo susiliejimą NSGK, tai aš puikiai žinau, kaip galimos tos manipulacijos viešoje erdvėje. Tai žodžiu, jūs padarėt gerų darbų, bet paskui žiniasklaida jūs už tai puolė, taip išėjo. Ne tik žiniasklaida apskritai, tai darbų mes padarėm, bet kokią atveju gerų darbų padarėm. Tai kodėl pasitikėjimas jumis mašta? Tai aš bandžiau įvardinti. Žiniasklaida kalta. Nu, ne tik žiniasklaida, visuomenės grupės, kurios buvo lygų kurios paveikė žiniasklaidą. Galima į tai. Na štai. Dėkui Jums už analizę, už Jūsų atsakymus. Mūsų laidoje šiandien kalbinome profesorių Tomą Janeliūną, kuris paskelbė manifestą, ragindamas valstiečius trauktis iš valdžios, ar ne? Ir girdėjome vieno iš valstiečių lyderių Seimo frakcijos seniūno pavaduotoja Joną Jarutį, jo atsakymus. Dėkui Jums malonus žiūrovų uždėmesi.